Galvojau, kad kadangi nėra ką veikti, tai pabandykim pagerinti laiką nuo 0 iki 100 su žiguliu. Kelias savaitės jau aš jo nejudinau, įdomu kaip jam seksis užsikurt. Pabandykim. Varyk, varyk. Žvėris, žvėris. Bandom. 3, 2, 1. Naujas žigulių modas. Bus įdomu žiūrėti kaip trasoje. Bet ten ant tos dangos
atrodo toks didelis ledas, kad jisai net greičio negali pasigauti. Pas tave čia vasariniais padangus ar kas? Nu, bet į kalną užkilau. Aš neįsivaizduoju, kaip tu į tą kalną užkilai. O, tau tik greičių reikia ir viskas išeina. Aha. Surprise. Apsisukimas tai, jeigu padaryk. Į porinius važiavimus iš karto. Kaip į Akinos kalną kilsim. Tai kaip nuomonė apie šitą variklį turbą? Trūksta galios, ne? Padom. A, jo, padom. Nu jo, su vietinėm, žinai, toli nepavažiuosi padom. Reduktorių, kas čia barškia? Ne, aš, ne? Ne. Kitas dizelis, kūrės, kūrės. Tas irgi atvarykas. Tas žigulė. Nu, tas tai geras žigulys. Ten paprastas, ne turbas, ne? Bet jis tiek gerus. O, tu žiūrėk su buvo.
net nespėjau gaudytis, kas čia vyksta. Tas mersas tave vaikus. Tai buvo challenge accepted. Buvo neprastu mersas. Sorry. Tas ir turbininkas. Jo, jo, ten dizelis. Irgi pareina, man atrodo. Kad jisai nepajuda iš vietos normaliai, bet... Ką? Na. Nu, čia neblogai įvariai. O, hebra tvarų padėt. Wow! Kaip čia tūs durys atsivarti? Dėkui! Spasimo! Nice. Nice, čia turbūt aš pridėjau. Leis pastumsiu, tai gerai? Ne. Reikia patogėti. Išvažiuotų ir... Ir...
Rutė. Gaila, kad pas tai sėdynės nėra rudos spalvos. Dabar būtų labai tai praktiška. Gale baisiau. Aha. Šiknavos nekabinai tu tam. Aš tai nenoriu daužyti, žinai. Nu jo, ten neblogas visai bemvas, tai. Ką? Ai, tu sakei, kad žigulys brangus, nu bet tas bemvas irgi toks neblogas. Ir gerai, man įdurelės nukuri. Wow! Tu pamatytai jisai kaip prie tas prilim. Reikia informuoti jį, kad aš nenoriu supranašti. Čia gali nefilmuoti. Ne, ne, aš nefilmuoju. Na kągi, sėkmingai grįžom namučių, jokių netikėtumų, žiguliukas atlaikė kaip didelis, cepalų nenuvalgė, kurų suvalgė patenkinamai ir pasirodė visai neblogai, tik tai aš gal ten stebuklingai tikrai vairuoti nemoku, tuo labiau, kad neblokuotas reduktorius, tai kartais sunku nuspėti, ar jisai užsimes ar ne, arba užsimetęs varai, tada tiesinasi, nors ratai prasikasi, bet vis tiek jūs įtiesina mašiną. Tada žodžiu, nu, esmė tame, kad kai neblokuotas, tai toks biškį lievybėj gaunasi, kai nori padriftint. Ir man asmeniškai, tai netgi aš, ta prasme, visais atvejais geriau mašiną jaučiu, kai blokuotas, negu kad kai neblokuotas. Nes kai neblokuotas, tai gali užmest, gali neužmest, tu niekad nežinosi. O kai blokuotas, tai tu gazo davai prasikasi ratą, iškart gerai nuspėti, į kurią pusę vairą ten reikia pasukti ir kažką tokio. Tai žodžiu čia. O šiaip jau, kaip ir sakiau, viskas tvarkui. Ir niekaip aš nesuprantu, kodėl nieks neperka šitų žiguliukų. Taigi jisai žvėris yra žvėris. Jisai praktiškai gimęs tai turbinai, taigi yra. Šlangutė viską tvarkingai laiko čia. Čia biškį vos padrėkia yra, matau, šitoje vietokiai. Bet čia tas štuceriukas toksai nestebuklingas. Ai, nu, šiek tiek biškį šiklingas ir nors taip žarneliai gal irgi. Tokiom temperatūrom nelabai jinai skirta. Na, esmė, kad greičiausiai žarnelę reiktų pasikeisti. Tiksliau reiktų pakeisti. Ir viskas, visa kita, viskas normaliai. Ruošu jie robotai jėt. Tai žodžiu, smagiai praleidom laiką. Ir nežinau, ar video bus įdomus. Nes gan jau tamsulka buvo. Bet, nu, žodžiu, per daug baisiausiai nieko nesimatė jau vėliau ten. Bet nieko. Beje, žinau, kad su šitu žiguliu jau čia krūva tų video iš eilės, norisi ir to, ir to, man irgi norisi, retrim ketvirtų, retrisdešimtų, retrisdešimtųjų niekaip nesutaupau, kad ir kaip apgailėtinai skambėtų tų pinigų dažymai, tai biškį kyla vileidžiasi ir kaip ir anksčiau sakiau, nesąmonė kažkokia žodžio vyksta, bet po biškį judam šitą, jeigu parduotumėm, tai iš karto jo vėl galėtumėm dažyti, bet esmėtume, kad niekaip nedatraukiu kito tūkstantėlio, bet, nu žodžiu, esmėtume, čia laikų klausimas yra, kada datrauksiu. Ir beje, ten Patreon'e nepažiūrėjau, kad susikaupę irgi jau yra pora šimtelių beveik,
Tai irgi smagiai ten, žodžiu, galėsim juos įmesti ir jau bus dar arčiau 40 dažymas. Žodžiu, viskas labai fainai čia vyksta. Tik tai, kad dabar nelabai turiu ką daugiau rodyti negu žigulį. Aplamai nelabai ką turiu rodyti, nes žigulį jeigu nupirktų, tai šis, žodžiu, dabar tokio oro nieko čia nepadarysi, nei prie to, nei prie kito. Nu gerai, 30 reik dažyti, o paskui rinkti. Čia 4, šis nieko negaliu padaryti, nes tokio oro čia tikrai nieko nieks nedarys. Šalta ir taip toliau ir sniega ir čia net nėra ką aiškinti. Aišku, darbe biškį kažką tai vis pafilmuoju, ten kažką, kas būna įdomesnio ten prie mašinų. Bet irgi ten tiek jau krūvos tų visokių įdomybių nebūna, tai taip nesusikopė greitai. Dar po kokio mėnesiuko, manau, atsiras video dar tokio vieno kapitalinio variklio. Jaguar Ččiko V8. Tai irgi smagu. Man patinka tokie įdomesni varikliai.